Aukštųjų mokyklų vadovai teigia, jog praėjusiais metais stojančiusius gazdinės minimalus balas, kurio nesurinkus negalima studijuoti pasirinktoje aukštojoje mokykloje, pateisina lūkesčius su kaupu. Švietimo ir mokslo ministerija 2016 priėmimui rekomendavo stojamąjį balą pakelti dar labiau. Daugelis aukštųjų mokyklų tokį pasiūlymą priėmė. Tiesa, kai kurie universitetai gana aukštą kartelę išsikėlė jau pernai, tačiau šiemet stojamasis balas liks nepakitęs. Tai kokybės atžvilgiu suveikė labai teigiamai. Ir jeigu kalbėtumėm apie kiekybę, tai galiu pasakyti, kad tikrai mes pasiruošę vardan kokybės aukoti kiekybę. Ir jeigu klausimėt skaičiais, kiek tai buvo, tai kažkur apie 10% netekome studentų, lyginant su tais metais, kai ta kartelė buvo šiek tiek žemesnė. Mano vadovavimo metu nebuvo atvejo, kad KTU neturėtų konkursinio balo. Tik jisai nuo 1,6 pernai metais buvo 2 ir 16 metams vėl patvirtintas 2 į bakalauro pirmo kurso studijas. Pirmą kartą mūsų kolegijos istorijoje buvo įvestas minimalus balas, 1,0, parodė, kad tai mum nepablogino pirmo kurso stojimo rezultatų ir netgi mes pamatėm, kad 4% daugiau sustojo ir gavo būtent valstybės finansuojamą vietą. Ir bendras stojančiųjų skaičius buvo 14 studentų didesnis, lyginant negu su 14 metais. Ir tuo pačiu noriu visiems pasakyti, kad mes jau šiemet, praeitam akademinės tarybos posėdėje, sausio pabaigoje, patvirtinom dar didesnį stojamąjį balą, tą vadinamą minimalų slenkstį, 1,2. Panevėžio kolegijos direktorius tikina, jog siekiant išlaikyti studijų kokybę, gali būti, kad po metų stojamasis balas bus padidintas dar kartą. Su pirmakursiais dirbantys dėstytojai sako, kad stojamasis balas buvo išties reikalingas. Nesudarius galimybės įstoti į aukštąją mokyklą, prasčiausius rezultatus brandos egzaminuose pademonstravusiems moksleiviams šiemet akivaizdžiai skyrėsi pirmakursių motivacija studijuoti. Studijuoti, mokytis jau pradedame jaunesnėme amžiuje gimnazijose, profesinėse mokyklose, todėl aš ir asmeniškai dirbdamas su studentų grupe kaip dėstytojas, iki mokyklinio ugdymo pedagogikos studentų grupė pirmakursiais pastebėjau jų ryškesnę motivaciją, aktyvesnį įsitraukimą į studijas ir manyčiau, kad ir kitose studijų programuose tai yra pastebima. Tas kėlimas to minimalaus balo, jis yra lyg ir formalus, bet jis prisideda prie kokybės gerinimo. Jau po pirmų posėdžių man buvo malonu išgirsti, kad dėstytojai eina su šypsenai paskaitas, nes daug daugiau diskusijų, daug atviresni žmonės susirinkę ir daug labiau žingeidus. Tai tikrai konkursinis balas turi ir privalumų. Pasakė Egidijaus Žukausko, minimalaus balo kartelė parodo ne tik aukštosios mokyklos studijų kokybę, bet ir gerina besimokančių specialistų įgūdžius, bei reprezentuoja miestą ir kolegiją ar universitetą kituose regionuose. Pernai mes buvom top 5 kolegijų mastu su to 1,0, nes kiti pasirinko žemesnį balą. Tai ir mes, mūsų siekis, jeigu Panevėžys yra 5 megapolinis miestas Lietuvoj, tai mes norim ir kokybės parametrais ir studentų įsidarbimumo parametrais ir studentų sugebėjimų verslumo ugdymo parametrais. Va visą tai, ką mes turim savo know-how ir pasiekė per daug metų Panevėžio kolegijai, tą mes ir norim perduoti studentam ir kad jie toliau tą Panevėžio vardą irgi laikytų ir patys gerai jaustųsi, dirbdami Panevėžy, Lietuvoj ar kitose Europos šalyse. Praeitais metais universitetams siūlyta taikyti ne mažesnį nei vienas, kolegijams nei 0,8 stojamąjį balą. Šiemet aukštųjų mokyklų vadovai yra sutarę, kad 2016 metais į universitetus būtų priimama surinkus ne mažiau kaip 2, į kolegijas ne mažiau kaip 1,2 stojamąjo balo.